kokie pas te buvo klausimai ar kas neišėjo, kad įpakotumėjai į pamoką ir tai, ką aš vat norėčiau pereiti ir tai, kad tu, kad viskam užtektų laiko. Tai vat, kokie pas te buvo sunkumai praeitą savaitę, ar kas nors, ką reikėtų paaiškinti. Aha, tai iš Coffin Dance'o, tik nežinau, ar tu turi šį kartą pasiėmęs. Aš galiu atsidaryti Coffin Dance. Gerai, aš tada atsidarau tą Coffin Dance ir atsidarau tą Dre irgi. Reikia truputį papušinti tave šiandien. Antras puslapis Coffin Dance'o. Taip, aš atsimenu, kad mes ten dirbom. Taip, tuoj sekundę. Taip, antras puslapis. Aha, su tuo ritmu tos problemėlės. Gerai, mes išsinagrinėsim. Yra šešioliktinė lygtai nata, ar kokia čia jinai, aštuntinė, šešioliktinė. Na ką, gerai, aš manau, kad aš noriu šiandien astronomijoje ne tai, kad mokytis kažkokios penklinės, kažkokių taktų, bet aš norėčiau su tavim apžvelgti visus įmanomus ritmus, kurie yra, kad tu juos visus žinotum, kaip jie ritmiškai skamba. Mes galim tokią apžvalgą padaryti. Nu, kokias 5 minutės pakalbėti, grinai, va, rasti visus ritmus ir kaip jie turi būti skaičiuojami. Iš tikrųjų, čia yra nedaug variantų. Aš kiek matau, tai čia visas grupavimas, čia yra gal 10 skirtingų ritmo variantų. Ir mes tiesiog galim tuos variantus aptarti. Va, ar bent jau pradėti aptarti. Gerai, šitą galima padaryti. Reikės kažkada tai sugalvoti, kokiu būdu. Jo, mano dar vienas iš klausimų, tai aš dabar, kai groju, tai man gaunas 2,5 valandos. O, labai. Tai ir nebespėju vien pratimus visus pragroti, man 50-55 minutės, paskui love story aš kokį gerą pusvalandį užtrunku, nu ir viskam kitam ten po 15-10 minučių. Jo, aš turiu tokią pat problemą ir aš nebespėju savo pagroti. Pas mane tik tai, jei gročiau, kad užplanuota, tai būtų 7 valandos, 3 valandos Henonas Viktai užima vienas, o paskui kokios 6 pjesės, programos ir aš lygiai tą pačią problemą turiu ir aš kartais kaip darau, jei nespėjau, Henoną aš visą laiką turiu pragroti, nes ten dienos negalima praleisti, kaip aš groju. Bet jei aš kūrinius nespėjau, tai ką aš padarau bent jau, tai aš bent jau vieną ar du kartus, minimum vieną kartą visus kūrinius, kuriuos repetuoju, bent jau kartą pragroju, ten, kur mokinuosi. Bent jau vieną kartą. Tai va, jei aš nedirbu su kažkokia fraze, aš bent jau tą kūrinį nuo pradžių iki galo vieną kartą gan retai pragroju, kad jis liktų rankose kitai dienai, kai nespėju. Aš to parodyčiau, bet jis pas mane iPad yra, pas mane visas ten yra, visa diagrama padaryti ir aš ten žymiuosi, netgi laiką žymiu, kiek man užtruko ir su timeriu dirbu. Pavyzdžiui. O turi kažkokią programėlę, kur žymiesi šitus? Aš irgi norėčiau. Tuo aš to pabandysiu. Iš tikrųjų, aš su tavim pasidalinsiu. Galbūt aš matau, kaip tau galėtų praversti toks planavimas, aš tau paaiškinsiu ir paaiškinsiu, kaip aš toleruoju, kurį darbą aš nedarau, nedadarau. Taip. Gerai, tuo aš tau pašėrinsiu skriną, gerai? Sekundėlę. Galbūt tu savo gali pasidaryti, tai užima laiko daryti, bet paskui labai pradeda planuoti ir tai yra individualus dalykas ir jį iš tikrųjų reikia keisti, kol nerasi savo. Tai aš suprantu, bent jau forma, žinai, aiškiai Jo, bus. aš tau galiu išsiųsti. Palauk, sekundėlę, tuoj aš. Taip. Taip, tuoj aš tau parodysiu viską. Kodėl jis man tas opcijas naudoja? Šie, gerai. Gmail. Taip.
Taip. Na dabar, va, tuoj atidarysiu aš failą. Ir jei tu nori, nors čia toks kaip templateas, aš nežinau, ar jis tau tiksnis, aš jį susirinkau su pages, tai yra MacBook'e pas mane yra. Ką, kodėl? Negali juos atidaryti, kaip įdomiai. Tai tiek to, palikim šitą tada kitam kartui. Gerai, palikim, nes jo. Bet, jo. Nebent aš va, kitas iki galėsiu parodyti Word'o ir pasišėrinti, kaip aš planuojasi. Bet iš tikrųjų aš groju pagal planą ir kai pas mane neužtenka laiko, aš tiesiog bent jau minimumą, žinau, kas yra mano minimumas. Kad nebūtų taip, kad tu groju, paskui kažką užleidi. Vat. Nes yra visą laiką prioritėtai. Gerai, tai va, gerai, tai va, gal man tada gali pasakyti, va, visą savaitę ilgiausiai groju, ką groju ilgiausiai? Ilgiausiai, du, trys dalykai, kuriuos groju ilgiausiai, kurie daugiausia laiko užėmė. Tai visi pratimai, aš turiu šitą tuoj susirašęs pratimų eilę nuo praeitos savaitės, kur man čia prisidėjo. Žodžiu, aš pradedu visą laiką nuo Henono. Jo. Tada su abiem, tai palauk, su abiem rankom pagal metronomą. Ta prasme, kairė jo, ranka, gerai. Paskui dešinė ranka, paskui abi rankas kartu su metronomu. Paskui padarau šitą extensioną pailsėjimui su abiem rankom. Gerai. Tada grįžtų prie Henono pagal į natas žiūrėdamas. Irgi. Oi, labai gerai. Penkis kartus gaunas. Vieną kartą žiūrint į viršų, vieną kartą žiūrint į apačią, ta prasme, natas. Paskui trečią kartą į dešinę ranką, ketvirtą kartą į kairę ranką ir penktą kartą niekur nežiūrint. Tai šitas, paskui okay, aš labai... groju šitą, kaip jinai, piramidę vadinasi, su C dur, F major ir G major. Ir, ir visą laiką dar atės, kur šitus. Apvastymus akordų. O, labai, labai greitai eina tau. Labai ir... gerai apvertai. Iš viso labai gerai. Gerai, tvarkoj. Tai 55 minutės. Žinai ką, man reikės tau sugrįžti. Man reikės, kad tu kitam kartui, galim susitarti, kad kitam kartui tu man pagrosi viską, ką praktikuojasi išskyrus pjesės. Viskas, išskyrus tos visus Coffin Dance, Love Story, viskas, kas yra gamos, apvertimai, ten scales, akordai, viskas, kas nėra pjesės. Gerai. Kitam kartui. Ar galėtum paruošti vieną pragrojimą Henono. Galbūt man nereikia matyti visų kartų, kai tu žiūri į kairę arba į dešinę čia tau, bet man Henono reikėtų tiesiog kitą pažiūrėti kiekvieną ranką atskirai ir kai kartu groji, bet man nereikia ten, kai tu žiūri ten ar šian, bet kitą kartą tiesiog, nes aš to turbūt naują rutiną norėčiau sudėti tada. Gerai. Man dėl Henono tik tai klausimas, kai tas pasilenkimas į priekį ir galvoti, kad tipo atsirėmęs į šitą. Nu, ar man vis dar tą daryti, ar čia yra... Kad atsirėmęs, atsirėmimo principas iš esmės, su juo reikia groti absoliučiai viską ir visada, ir niekad be jo iš viso nieko negroti. Bet yra tai, kiek to atsirėmimo yra, priklauso nuo kūrinio ir nuo pratimo. Iš tikrųjų, čia yra atsirėmimo principas, iš esmės, tu pastoviai krenti ant pianino. Galima sakyti, kad tu kaip ant žemės orbitos. Tu pastoviai krenti, bet niekad nenukrenti. Nes tu naudoji savo kūno svorį, o ne tik tai pirštų jėgą. Iš esmės, taip pat kaip daromas masažas, ar tai chi, ar bet kas, tai visą laiką yra va tas toks tonusas. Tu visą laiką iš tikrųjų
krenti ant to pianino, kaip ant žemės nuo orbitos. Bet man jaučiasi įtampa pečiuose ir atrodo, kad aš iš pečių dar bandau spaudimą daryti, bet aš suprantu, kad ne tik nereikia to daryti. Ne, tai nereikia suprasti tiesiogiai, kartais mes turim groti tyliai, jo, kai mes turim groti tyliai, tai tada gali likti tik tai pirštų darbas, jo, bet iš esmės mes grojam, dažniausiai mes, kai grojam pianinu, mes nespaudžiam pianiną, o atsispiriam nuo jo, iš tikrųjų. Ir tada gaunasi ritmiškai ir švariai. Atsispiriam, nes mes kaip ir uždedam ranką ir mes truputį remiamės. Bet kiek remiamės, ar kiek tavo kūnu tu remiesi, priklauso nuo muzikos ir nuo pratimo. Tai nėra specialus darbas, tai bus įgūdis vėliau. Dabar tu tai supranti tiesiogiai, bet paskui pas tave atsiras jausmas. Tai yra bendras jausmas. Jo, tai dabar per daug dėl to negalvok. Jei pradeda kažkas skaudėti, man kartais irgi nugarą skauda, aš turiu atsistoti ir pasilenkti iš šonus į priekį ir atgal, nes kitaip grot net negaliu, kai kelias valandas groju. Jo, bet iš esmės mes viską, ką galim pasiekti su kūno svoriu, mes pasiekėm su kūno svoriu, kaip aikido, supranti? Tu praktiškai gali būti senas ir gali nukovoti 10 stiprių jaunų vyrų. Vien gudriai naudojamas svorį ir žemės trauką. Čia yra šiaip pagrindinis principas, bet jei mes grojam tyliai, tai aišku, kad mes ne visą svorį ant rankos uždedam. Tai va tiesiog galvok pats ir reguliuokis. Jei tau skauda kažkur kažkas, vadinasi, jo, reikia, galima tiesiog, aš pats kartais turiu, biškė, žinok, išsitiesti kelis kartus, atsistoti porą jogos pratimų padarau. Tarp Henono, pavyzdžiui, ir pjesių. Tikrai. Kartais net neatsisėdu, kol jogos pratimų nepadarau, nes aš ilgai sėdžiu, man iš viso pareina paskui. Va. Taip. Po 3 valandų ten jau prasideda. Va. Bet reguliuokis pats. Pabandyk dabar nesuprasti tą informaciją tiesiogiai. Tai yra pagrindinis principas. Naudok kūno svorį, o ne pirštų jėgą, kai galima. Bet jei mes grojam tyliai, ar su kažkokiu ypatingu štrichu, su kažkokia artikuliacija, mes galim naudoti tik tai pirštų jėgą. Aš tau galiu, pavyzdžiui, pademonstruoti netgi dabar artikuliavimą. Aš pagrosiu tau C major scale keliais būdais ir aš artikuliuosiu, žiūrėk į mano ranką, kaip ji elgiasi. Taip. Tai va. Aš galiu groti visiškai lygiai, smoothly. Paskui aš galiu groti, dabar kai aš grojau lygiai, aš uždedu svorį, pavyzdžiui, ten, nu, sakykime, 5 kg, kad pasakyt ką nors. Ir tą svorį pernešu nuo vienos natos iki kitos. Tas svoris pastoviai yra. Gaunasi, kad aš nespaudžiu pirštus, o turiu tuos pirštus pakelti, kad jis atgal nukristų, pas mane spaudimas yra. Dabar aš galiu groti, nuimant tą svorį. Tada bus tarpai tarp natų. Dabar aš naudoju šiek tiek pirštų jėgą. Aš ne tai, kad atsispiriu pirštais, bet aš juos kilnoju aukštai ir žemai. Taip. Paskui aš galiu groti, uždedamas akcentą ant kiekvienos natos. Kai aš groju taip, mano ranka iš viso atšoka, atsispiria. Ir paskui aš galiu groti su riešu, aš galiu riešą kelti ir leisti, dar uždedant daugiau jėgos. Jo gaunasi va toks va grojimas. Ypatingai praverčia, kai reikia groti akordus. Tai va pas mane tada dirba riešas tuo metu, kai aš groju. Ir man tai padeda dar labiau.
Aš paskui dar netgi galiu naudoti ir petį, ir nuo alkūnės dar padėti. Tuomet, kai man reikia dar daug didesnių akordų. Arba aš galiu groti labai smulkią techniką, vien tik tai pirštais. Ir visais tais atvejais pas mane yra tas principas, kad kažkoks spaudimas yra, jis yra reguliuojamas. Kartais spaudimas yra ir jis būna ištisai. Kartais aš jį turiu su kiekviena nata vėl tą spaudimą naują padaryti, nu, reapply. Jo. Kartais aš turiu netgi duoti impulsą iš alkūnės, jei man reikia. Visą laiką tai priklauso, dėl to nėra vieno būdo. Aš netgi galiu groti gnybdamas. Taip, skirtingos technikos. Taip, kaip su gitara. Tai priklauso nuo technikos, nuo artikuliacijos, kuri yra sužymėta kūrinyje ar nuo stiliaus, ten klasikinių, romantinių, modernaus ir visa kita. Mat, ir kiekvieną kartą iš tikrųjų technika yra skirtinga. Ir netgi Henonas turi skirtingų pratimų techniką. Vat. Tai va, čia tiesiog, kad atsakyti tavo klausimą dėl to spaudimo. Va. Tai va dabar, gerai, tai va kitą sykį mes peržiūrėsim visus tavo pratimus, viskas, kas nėra pjesės, ir galbūt aš to pakeisiu rutiną, galbūt, nes mes vis vien antrą Henoną pradėjome mokytis ir trečią reikia mokytis, reikia rasti. Aš antrą Henoną nepaminėjau, bet irgi groju po vieną kartą. Aš šiandien iš pratimų aš viską, ką norėjau girdėti šiandien, tai tik tai šiek tiek antro Henono ir šiek tiek tą 1, 1, 2, 1, 1, 2, 3, 2, 1, iš tikrųjų gamą abiem rankom, trumpai tariant. Tik tuos dalykus, jei galima pradžioj išklausyti, o paskui mes tiesiog su pjesėm dirbsim. Taip, labai gerai. Ar gali apkeisti ritmą, groti greičiau, o paskui lėčiau, atvirkščiai, tam, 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 tam. Ne, dar negaliu. A, labai gerai. Nieko tokio, aš tiesiog paklausiu. Aš norėjau žinoti, kiek dabar tu išmokai ritmiškai gerai. Gali taip toliau groti, iš tikrųjų pirmin ir atgal, ir su apkeitimu, tai kitas iki man visą parodysi per dvi oktavas. Tai mes apkeitimu, sakai, kad šį kartą parodysi, kaip grįžti atgal. A, labai gerai, gerai. Dabar aš pagrosiu vienas iki, tiesiog stebėk mano rankas, nes turi pamatyti. Ir paskui vidury šiek tiek sulėtinsiu, galbūt pabrėšiu kažką, tai pirštus daugiau pakelsiu, kad tau labiau matytųsi. Gerai? Tai va, dabar ką aš dariau? Dabar žiūrėk, aš groju nuo C, nuo D, nuo E, F, G, A, B yra paskutinis. Nu, aišku, kai dvi oktavos yra, tai antros oktavos B yra paskutinis. Ir aš grįžtu prie aukščiausios natos. Žiūrėk dar.
Tai va dabar su viena ranka, su, pavyzdžiui, su dešine, pagrok paskutinį kartą nuo B. Būtų taip. O, palauk, aš tau ne tą rodau. Palauk sekundėlę. Gerai. Tai va, tai pačiam viršui. Aš tau parodžiau trečią. Ai, aš sakau, kad kažkaip My tipo bad. ne ta Nes puse. antras, taip, antras ir trečias, jie labai labai yra panašus. Va, tai va, aš noriu, kad tu pagrotum paskutinį nuo B. Ir atsistotum ant G. Gerai. Ir dabar darysi taip. Darysi visą tą patį dalyką, tik tai atvirkščiai. Viskas eina 5, 2, 1. Jo, tai va dabar žiūrėk. Ne, kažkaip ne. O toliau? Taip, Ai, žiūrėk supratau. dar kartą. Tiek pagrok. Gerai, dabar žiūrėk truputį daugiau. Taip, tai va. Ir čia būtų pilnas. Taip, o dabar sekantis, pabandyk du. Taip, teisingai ir taip toliau. Tai va dabar žiūrėk, aš sujungsiu paskutinius du į viršų su paskutiniais dviem į žemyn. Dar sėki ar nori pabandyti? Parodyk nuo B. Nuo B. Atgal. Nu, pabandyk sujungti nuo B. O palauk, Kartoni. Ir pirmo vienas tarpas ar du klavišai tarpas tarp. Vienas. Extension yra tik tai viena nata, tas pats, kas. Supratau. Tai gerai, dar kartą. Gerai. Dvi natos praleistos. Dvi natos praleistos. Kaip tu tas dvi natas praleidai su penktu? Praleidi du pirštus. 5, 2, extension 1. Ai, penki du 5, vienas. 2, extension 1. Du. Ai, dabar supratau. Taip. Ar gali pagroti du paskutinius nuo A ir nuo B viršų, paskutiniai du ir du paskutiniai nuo G ir nuo F žemyn?
Palauk, aš dabar. Gerai, gerai. Gerai. Tai va dabar turi tik tai suprasti, kad kai mes ėjome į viršų, extension praktiškai buvo tie patys pirštai. Ėjo taip. O dabar eis atvirkščiai. Tai galvasi, kad tarpas toks pat. Jo, reikės atkalti šitą. Jo, pasibandyk tiesiog vieną savaitę, rezultatų nelauk po savaitės. Rezultatų nelauk paskui, svarbu, kad supranti. O ar gali pagroti į C major scale, kaip... O kairė ranka, Marcelė. Tas pats, bet parodysiu, žiūrėk. Vėlgi, paskutinė nota. Extension. Extension. Čia turi pastebėti vieną dalyką. Kad tu padarai extension, bet groji ne su antru pirštu, o su trečiu. Taip, su trečiu mačiu. Extension padarai tarp pirmo antro, bet ne antras pirštas groja, o trečias. Pažiūrėk. Ta momentą turi susuprasti. Tolimesnių pirštų nebežinau. Dar pažiūrėk. Vienas. Padarai extension. O tada 3, 5. Taip. Gali savo ekraną padidinti, kad aš matyčiau. Mane? Jo, kad aš tavo ekraną didesnį. Kaip čia? Aš kaip. A, va. Vo, gerai. Nes dabar per. Gerai. Jo, aš dabar galiu. Jo. Tai va, tu darai extension pirmą, visus keturis pirštus pastumi nuo pirmo, padarai tarpą. Taip, taip, taip. O groji su trečiu pirštu, ne su antru kaip anksčiau. O toliau po. Toliau. Taip. Ir paskui nuo F, žiūrėk. Supratai. Tai va dabar aš tiek vargau aiškinti, noriu, kad kitas sykį būtų taip. Easy. Turi savaitę. Nu jo. Aš dar pirmo taip negaliu pagroti. Kūrinius važiuojam. A, ne, gama, atsiminėmės praeitas iki... Taip, taip. Bent jau vieną kartą pirmin atgal, bent jau vieną oktavą, jei negali dvi. Thank you.
sustok. Gerai, principas teisingas ir nebijok investuoti laiką grojant taip, nes nuo to priklauso tavo sight readingas ir labai daug dalykų. Galima bandyti iš karto groti dvi oktavas ten su sustojimais, bet kai tu išmoksti ritmiškai, palaipsniui, pas tave labai gera skemata susiformuoja smegenyse, žymiai geriau. Atrodo, 8 kartus lėčiau, kad mokiniesi, bet tas yra labai tvirtas mokymasis. Nes. Žinok, Marcelė, aš pastebėjau praeitą savaitę, kai pradėjau mokintis G major nuo šitokio būdo, tai man žymiai lengviau buvo ją išgroti. Tai aš grįžau prie F major ir prie C major. Ta prasme, kad atkalti iš naujo, nes žymiai, žymiai paprasčiau. Jo, šitas dalykas man atėjo iš tikrųjų nuo bendro muzikos pamokų mokykloje, kai aš mokinau vaikus dainuoti tas gamas. Jie kitaip nebūtų jautę, ką dainuoti, nebūtų žinoję, bet kai aukštieji su numeriais, labai jiems pasidarydavo aišku, kaip dainuoti. Paskui aš pabandžiau su mokiniais ir nustojau juos kankinti, ypatingai mažus vaikus. Jiems žymiai paprasčiau yra viens, viens, du, viens, viens, du, trys, du, viens. Ir smegenys labai gerai priima kaip pratimą ir lieka geresnė kokybė. Paskui, taip kad investuok laiką, nebijok, kad atrodo lėčiau. Yra lėčiau, bet tvirčiau, geriau ir ilgiau. Tai Ilgiau. čia tas lėčiau yra greičiau iš tikrųjų. Galų gale taip. Iš karto lyg tai daugiau laiko, kad išmokti užtrunka, bet būna ritmiškai. Ir ką tas duoda, tai kad tu išmok, kai jau viską pagroji, tu pagroji gerai. O jei grotum ištisai, bet tu plius vienas, tai tu grotum su labai daug sustojimų. Pasteg, ta scale būtų neritmiška. O viskas, kas yra neritmiška, yra iš karto nemuzikalu. O viskas, kas yra neritmiška ir nemuzikalu, niekam yra nereikalinga girdėti. Va. Tai va, gerai. Gal pjesės, gal pajudam link pjesų. Tai kuria? Ritmus, pasinagrinėjom ritmus. Iš tikrųjų reikia daug groti, bet ritmus reikia išsiaiškinti. Šiandien Austėja gavo ritmo biškį pamokos. Tai va dabar jinai žinos, kiek skaičiuoti natas. Taip. Nu, love story buvo pradžia, bet aš ten tik Ne, tai, nu. aš į astronomiją dabar žiūriu. Gerai, aš irgi turėjau pasidėjęs astronomiją, tai man konkrečiai galima arba į pirmą puslapį žiūrėti paskutinį, taip nuo 15, 16, 17, 18. Nes jis eina toliau 8 taktus vienodas. Aš jį fiziškai išgroti moku, nu galiu pavyzdžiui. Nu, jo, bet čia Kurį yra taktas? Ką čia, kurį taktą pagroji dar sykį? Aš nesu. 17. 17, palauk. Ai, ką tik turėjau. Kuris. Ai, gerai. Nes čia 17. yra tarp D užlaikymas, čia viens ir du, nu toksai žodžiu. Gerai. Leisk man tau. Man reikia surasti, kaip tau ritmiškai duoti skaičiuoklę kažkokią. Čia Tu su to. man buvai kažkaip subraižęs ten, kur viens ir du ir Taip. trys ir keturi ir. Taip, ten yra gerai, galima taip. Matai, angliškai aš ten visokius naudodavau netgi visokius eilėraštukus. Bet aš dabar tau taip paaiškinsiu. Reikia dabar tau suvokti vieną dalyką. Kaip tau dabar, kad Aš paprasčiau? noriu išgirsti realiai, nes man Gerai, neišėjo. aš dabar, žinai ką padarysiu? Aš pagrosiu 15 taktą, ne 15, aš 17 taktą. Gerai? Pagrosiu jį 2 kartus iš eilės. Labai lėtai. Gerai? O paskui Gerai. sustosiu ir pagrosiu šiek tiek greičiau. Gerai, tai va aš groju 17 taktą, grosiu 2 kartus. Okay? Taip. Ir iš tikrųjų, man atrodo, galima netgi daryti taip, kaip aš praktikuoju savo kūrinius. Aš kartais groju kairę dešinę, paskui kartu.
Aš kartais taip netgi groju. Taip. Viens. Dabar skaičiavimas yra viens ir du ir trys ir keturi ir. Dešiniai rankoj, kai aš skaičiuoju viens ir du ir trys ir keturi ir aš groju taip. Viens ir du ir trys ir keturi ir. Paprasta. Taip. Kairiai. Aš skaičiuosiu taip pat, bet grosiu, aišku, ritmas yra kitoks, nes yra daugiau natų. Dabar žiūrėk, kaip tai skambės. Viens ir du ir trys ir keturi ir. Klausyk dar. Viens, du ir, ai, ne taip. Viens ir du ir. Trys ir keturi ir. Skamba, kad supainiota viskas, Su ane? pedalu užmini, kai Aš dre. užduodu, kad laiku pasiekčiau, kad man nereikėtų. Aš galiu ir be pedalo pagroti. Viens ir du. Iš tikro, pagrojam be pedalo. Žiūrėk, viens ir du ir. Ne, padariau klaidą. Aš dabar žiūriu. Viens ir. Du ir trys ir keturi ir. Tai yra kairė ranka. Tai aš tą suprantu, žiūrėk. Gerai, parodyk. Nu, kažkas O tokio. su dešine. Jo, o su dešine, kai reikia sujungti viskas, miršta viskas pas mane. Nu, žodžiu, kai susijungi, nesuprantu. Aš turėjau tą problemą. Kai aš turiu tą problemą, aš prieinu prie jos lygiai taip pat kaip prie gamos 1, 1 ir 2, 1, 1, 2, 3, 2, 1. Žiūrėk, aš netgi žongliruoti trim kamuoliukais išmokau pagal tą patį metodą. One thing at a time. Per 2 valandas išmokau, žinok. Tai va, žiūrėk. Ką aš darau ant 1, ką aš darau ant ir. Ką aš darau ant du, kiekvieną sykį aš turiu viens ir du ir trys ir keturi ir aštuonis skaičius. Jo, vienas ir du ir trys ir keturi ir aš turiu žinoti tiksliai ir ritmiškai turiu pridėti po vieną. Dabar aš grosiu viens ir. Viens ir. Viskas paprasta. Viens ir. Tai vad. Jo, bet aš noriu, kad tu pasakytum, nes kitaip aš nežinau. Viens ir Labai gerai. Va, dabar aš noriu, kad tu man pagrotum. Viens ir du. Žiūrėk dar. Aš nežinau, koks ten pirštas išeina. Ten antras pirštas ant F sharp, ne? Tai va. Viens ir du. Tik tiek, ne daugiau, ne mažiau. Viens ir du, oi, palauk. Aha. Viens ir Teisingai, gerai. Dabar dar negali pridėti, kol negali pagroti tą vieną žingsnį 2 kartus iš eilės. Žiūrėk, ką aš tai padarysiu pirmas. Viens ir. Ką aš darau? Viens ir du. Again. Viens ir du. Va, 2 kartus gali iš eilės padaryti, tada aš patikėsiu, kad mes galim pridėti dar vieną skaičių. Aha, aš tik tai kai mokiausi kažkodėl su nykščiu grojau, bet man irgi nepatogu yra. Palauk sekundėlę. Ką turiu omeny? F sharp? Šitą Ah, F. šit, F sharp, F sharp. Palauk. Bet man kūriny visur atrodo, kad nereikėtų su nykščiu groti. Tai aš dabar nesimokinsiu, bet. Sekundėlę, leisk man biškį pagroti, aš to pasakysiu, ką aš intuityviai gročiau.
Intuityviai aš gročiau su antrų, dėl to, kad man prieš tai buvo. Tai man taip išeina. 5, 4, 3, 1, 2. Taip, Aš taip. gročiau, aš nešokčiau nuo I iki F sharp, aš nešokčiau su pirmu pirštu. Jo, Okay. aš gročiau. Nepataikiau. Matai? Jo, dabar suprantu. Jo, Jo, o matau. toliau turbūt gročiau su pirmu, kai ateina vėl F sharp. Jo, toliau F sharp, sekantį F sharp, kitoj penkliniai gročiau jau su pirmu. Gerai, pasižymiu, kad šitoj su antru. Nes tu ten ir šokinėjai, ir dar ritmą turi nuspręsti, tas pirmas pirštas turi nušokti nuo balto klavišo ant juodo, o tuo Taip. pačiu metu tu turi žiūrėti į kairę, tai nu tai kur tu? Ne, aš pasakiau. Okay. Aš žinau, kad norisi greičiau, bet teks skaičiuoti, žinok. Teks Gerai. skaičiuoti ir kai. Gerai, žiūrėk. Visa sekvencija, kaip tu turi išmokti. Gerai, parodė. Jo. O aš pagrosiu, tu internalizuok, o paskui pabandysi pakartot. Po vieną skaičių. Viens. Viens ir. Viens ir du. Viens ir du ir. Viens ir du ir trys. Viens ir du ir trys ir. Viens ir. Keturi. Ir paskutinis kartas būtų plius ir. Tai va dabar pabandyk tai padaryti ir tau tikriausiai neišeis. Nors gal pasiseks. Turi sąžiningai skaičiuoti, nieko nepadarysi. O paskui tiesiog greitini ir skaičiuoji viduj, kažkada, ne dabar. Viens ir du, Sukčiauji. trys. Sukčiauji. Viens ir du ir ne, kažkas. Viens. Dar sustok, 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 nesupratai. Ta prasme, supratai, bet ne taip. Dėl ko gamai tau padėjo principas po vieną natą? Atrodo, kad kvailas principas galbūt. Dėl to, kad tavo smegenys tik truputį, kiekvieną sykį, supranti, tu turi save priversti daryti vienas. Viens ir. Viens ir du. Viens ir Gerai. du ir. Nėra kito būdo, nes tu tiesiog darysi klaidas ir vis vien grosi tiek pat kartų. Tik, kad susipainiosi, susinervinsi ir eisi. Viena. Viens. Viskas. Gerai. Toliau. Viens ir Gerai. viens. Toliau. Va, viens ir du, gerai. Matai? Viens ir du. Va, o tu nori iš karto visą taktą. O iki tu dar neatėjai. Dar bandyk. Viens. Taip, viens ir ne, kažkaip grįžti. Viens ir du ir gerai. Toliau. Viens ir du ir trys. Oi, kur čia bus? Trys, ne, gerai. Viens ir du. Viens ir du trys ir keturi. O čia supratau, Aš kad man žinau, kas vyksta. Aš suprantu, dėl ko tu kenti dabar. Nes aš kai groju,
Aš tai žiūriu į natas, aš skaičius tuos matau nupaišytus ant natų, o tu groji žiūrint ant klaviatūros. Dėl to tau sunkiau yra. Tu turi pabandyti, tik tai tu žiūri į klaviatūrą tik ten, kur šoki. Aš žiūriu į klaviatūrą, kai oktavą imu. Aš žiūriu į klaviatūrą ant viens. Viens ir. Viens ir du. O paskui aš galiu žiūrėti natas, aš turiu matyti. Aš žiūriu į natas kiekvieną sykį, o tu nežiūri, Aš nes... žiūriu į natas, bet va, aš dar su pirštais painiojuosi, ką pagroti. Gerai. Dar galvoju, ar teisingai uždėjęs pirštus esu tai. Pabandom dar sykį nuo vienas. Žinok, tai tas svarbu yra vienas, vienas ir du, tik tai taip. Disciplina, nu bandyk. Viens ir du. Oi. Viens. Taip. Viens ir du. Ir trys. Ir vat aš, nu jo. Pas tave dabar perkaitus smegenys. Tu vieną sykį padarei labai gerai. Tau susidėjo, nors nežiūrėjai į natas. Jo, iš tikrųjų, viskas turi būti, tu turi matyti tą ritmą natose. Aš suprantu, aš žiūriu į natas, dėl to man lengva ir man natos primena, kur ir, kur vienas. O tau reikia pasikliauti tik tai matymu ant pianino, kas tau neparodo chronologinės eigos viso. Ką aš dabar turiu, tau vat žiūrėk, Aš gerai. pasitreniruosiu vienas, man gausis. Žinok, nu, turi tai padaryti. Aš sunkiausius ritmus būtent taip išsiskaičiuodavau, skaldydamas ir grodamas nuo žongliravimo iki pianino, tas pats principas. Nie, kai tik pradedi daryti 1, 2, 3, 4, viską iš karto, vis vien kažkur sustoji ir susipainioji. O kai Nu, darai... aš pavyzdį, man šitoj vietoj buvo neaišku, nes aš dar niekad negrojau tų tokių natų, kur, vat, kaip po ir pasakius reikia pagroti ir paskui staigiai spausti antrą vėl, ar aštuntinę, ar kokią Gerai, čia. aš pašėlinsiu skryną, aš tau pasakysiu, diktatūrą tau padarysiu, kad tu negrybautum. Tau neturi patikti tai, ką aš dabar tau Aš pasakysiu. supratau, Marcelį, principą, aš vienas atkalsiu po vieną tą ir, ta Gerai. prasme, man dabar tiesiog pirštai tarp by ir ei man kažkaip nušokinėja Tarp B ir A. Parodyk, kaip nušokinėja. Nu, Neturėtų. kai aš turiu galvoti ir kairę A, ranką gali. ir Palauk, kairę. dešiniai ar kairiai? Kur problema? Dešiniai. Nu, aš groju, bandau kairę išgroti, o dešinę reikia tarp by padaryti ir. O su kaire ranka, kai aš sakau trys, aš turiu palikti tą klavišą paspaustą. Gerai, Ir taip. toj vietoj man kažkaip dešinė ranka išsijungia. Va, dabar aš turiu tau pasakyti, jo paklausyk. Čia nėra paprastas dalykas, jo, bet turi tai padaryti, turi tai išeiti, tai išeis penktą kartą, dešimtą, dvidešimtą, kai išeis visur. Aš tas pačias problemas turiu ir jas turiu išspręsti. Žinok, pabandyk išspręsti, kitaip aš kitą sykį tau ką nors sugalvosiu, nežinau ką, bet sugalvosiu. Pala, biškį, Marcelė, nu, kaip pavyzdys, biškį kitas Gerai, taktas. gerai. Viens ir du ir tuoj. Viens ir tuoj dar kartą. Viens ir du. Nu, plin, kur jie šį taktą groja? Taip, čia yra septintas, aštuntas, devintas taktas. Septintas, gerai. Aštuntas. Viens. Žodžiu, va, aš tą irgi kai atkaliau, tai viens, nu, viens ir Aš nežinau, kodėl man matau. dabar ne. Ne, aš matau, šitoj vietoj, aš čia nesimato jokių problemų šitoj vietoj. Tai Šitoj. aš ją atkaliau lygiai taip pat, kai tu man parodei. Tai aš dabar tą naują vietą irgi atkalsiu, bet čia yra kitoks momentas, kokio aš dar nemokėjau. Taip, čia yra kitoks ritmas.
Man tik vat iki šiol neaišku, ar tu jį visiškai supranti, ar tu kažkur netgi truputį nesupranti, nes jei truputį nesupranti, tai grįšim prie to paties. Klausyk, ar galėtum paimti pieštuką? Vat paimk pieštuką. Nes čia aš žinau, čia mes biškį kasam, gerai? Aš noriu, kad tu man, vat pažiūrėk, tavo užduotis, kaip austėjai galėtų būti irgi. Aš noriu, kad tam tu man tarp dešinės ir kairės rankos. 15 takte, ne, atsiprašau, 15, 17 takte, lygiai per vidurį kairės ir dešinės rankos parašytum, kur tu parašytum tuos skaičius, 1 ir 2 ir 3 ir 4 ir vietoj Pas įrašyk mane yra parašyta. pieštuką. Va, čia net turbūt aš rašiau, ar tu pats Taip, taip, tu ar rašai, aš aš. suprantu techniškai, bet man dar reikia sudirbti, kad rankos grotų sinchroniškai. Supratau, supratau. Tai va, aš tau pasakysiu vieną dalyką. Jei tu gali pagrot, bet negali paskaičiuot garsiai tuo pačiu metu, tai žinok, tai nėra išmokta. Tai va, tai aš šito takto nemoku dabar pasakyti, nes man susivelia. Gerai. Viens ir pukšt du Tai ir. ar mes paliekam jį savaitei, kad jis tau išeitų, nes tau tik, kai tik tau išeis šitas taktas, tau paskui išeis 17, 18, visi kiti. Tai aš suprantu, jo, man taip jau buvo, aš išmoksiu, aš suprantu, ta prasme, man tiesiog dar reikia Gerai, atidirbti. tvarkoj. Dabar tai paliekam kitai savaitei, bet atsimink, Dariau, žinok, aš garsiai skaičiavau. Jei gali pagrot, bet negali paskaičiuot, negali pagrot. Iš tikrųjų. Kai jau gali ir groti, ir skaičiuoti, ir dar į natas žiūrėti, va tada tu gali pasakyti, kad jau groji. O iki tol tu mokinėsi, mokinėsi, mokinėsi. Tai, kad neišeina, nu nieko nepadarysi. Man labai daug kas neišeina, o norai labai dideli. Ir tau tas pats. Čia tokios mūsų problemos. Paliekam savaitei, kai aš išgirsiu, kad tu gali ir pagroti, ir paskaičiuoti lėtai ir ritmiškai, tai aš žinosiu, kad yra teisingai ir mano darbas baigtas ir lieka tik tavo praktika. Jei kitas iki tau taip neišės, aš turiu rasti būdą ir tau išaiškinti kažkokiais būdais. Įtikinti Gerai, gerai, ir gerai, nežinau. judam tada. Taip, gerai, judam toliau. Dabar šitas ritmas yra sunkiausias, kaip aš matau. Dabar jis yra sunkiausias kaip ritmas. Aš noriu pažiūrėti dar į 39 taktą. 39. Jo, aš tau noriu paaiškinti šešioliktinę pauzę. Sekundę. O 30. A, jo, okei, okay, 39 turiu. Taip, ten. Vat aš vėlgi noriu ten ritmą aptarti. Tu ten dar nesi grojęs, Ne. bet yra ten pusinė su tašku, ta nata, kur austėjai aiškino iki trijų Taip, skaičių. stop. Matai tą natą? Jei nuo šitos natos į viršų, pavyzdžiui, su liniuote brėžtum vertikalią liniją, jinai kirstų tokį ženkliuką, tokį kažkokį tokį Matau, pauzė. tarakoną. Tas tarakonas yra tokio pat ilgio, kaip visos kitos po juo sekančios natos. Vadinasi, tai yra pauzė, ten niekas nėra grojama. Dažniausiai tai būtų sunkumas. Nes ta pauzė yra tokia trumpa, kad neaišku, kiek ten negroti, žinok. Bet kas padeda, tai, kad būtent tos pauzės metu tu paspaudi natą E kairėje rankoje, tą pusinę su tašku. Taip. Tai vat, kai tu spaudi tą natą, tavo dešinės rankos akordas pačioj pradžioj, kur iš keturių garsų susideda, pačioj pradžioj takto dešinės rankos akordas iš keturių natų, matai? Ten jis turi pasikelti. Aš noriu dabar šitą sudėti dabar, nes tai yra toks ritminis biškė niuansas, kurį tau reikia paaiškinti. O po to praktiškai daugiau kazusų jokių ypatingų nėra. Ten yra biškė pauzių ir visa kita, bet viskas sueina. Ar aš galiu tau tave pamokinti Galėt. šitą taktą? Aš labai norėčiau, kad tu surastum
Taip, tuo aš pažiūrėsiu, ar yra tas akordas prieš tai. Nėra. Gerai. Bet nėra šito akordo prieš tai. Gerai. Gali man dabar man reikia tavo dešinės rankos. Iš tikrųjų, aš tau pasakosiu ir rodysiu kur. Vat, mano ranką matai? Taip. Gerai. Tai vat, dabar reikia surasti vidury, middle C, paskui C ir F. Randi F natą, padarai iš ją F sharp, Taip. perneši tą pirmą pirštą nuo šitos F sharp oktavą aukščiau, su penktu pirštu paimi oktavą ir pagroji tą oktavą man. Gerai. Prie oktavos pridedi su antru pirštu ei. Gaunasi trys natos. Kaip dar kartą? Turi F sharp, F sharp. Turi. Ir ei, taip? Ei. Dabar pagrok tas trys natas. Visas. Besi. Taip, gerai. Dabar su trečiu pirštu pridėk C sharp. Ai, tą moku, nes čia jau buvo jisai vieną oktavą žemiau, jisai buvo 27 takte. Čia jau tiek mokinausi. Tai va. Gerai. Dabar laikyk tą akordą. Tvarkoj. Dabar žiūrėk. Kairėj rankoj surask F sharp žemiau middle C. Jo, teisingai. Su penktu pirštu paspausk kitą F sharp žemiau nei už šitą. Gerai. Ir dabar žiūrėk. Dabar žiūrėk, kairėje rankoje judėsi F sharp, C sharp, F sharp, G sharp, A. Pažiūrėk dar sykį. F sharp, C sharp, F sharp, G sharp, A. Pabandyk. F sharp, C sharp, F sharp. Pradėk žemiau. Oktavą žemiau. Dar žemiau. Taip. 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 Dabar su antru pirštu G sharp. Okay. Taip. Ir A su pirmu. Labai gerai. Dabar aš noriu, kad tai pagrotum su tuo akordu. Bet žiūrėk, kai spausi A, akordas pasikels. Stebėk lėtai. Supratai? Dar žiūrėk. Ant ei žodžiu panai. Antai akordas turi būti nuimtas. Taip. Teisingai. Ir čia dar ne pabaiga. Dabar aš noriu, kad pagrotum man. Po to, kai pakeli tą akordą nuo C sharp, su dešine ranka panašiai, ką groji kairiai be pirmos natos. C sharp, F sharp, G sharp, A. Supratai? Jo, C, F, G, A. Pažiūrėk, aš dabar pagrosiu viską lėtai. Ir dabar aš laikau dvi ei. Vieną kairėje, kitą dešinėje. Vat man turi taip įvesti. Pabandyk. Taip. Gerai. Laikyk ratą. C sharp. Gerai. Dabar dar sykį aš, dar sykį tu. Mm-hmm.
Ar galima pagirti? Galima, Šaunuolis. būtent. Šaunuolis, stebėk toliau. Dar Supratai? kartą nuėjai, okei. Okay. Tuoj pabandysiu tik dešinę. Gerai. Ir dar vieną sykį, tą patį, į viršų. Čia Ne, ne. šarpa mūsai. Taip, dabar aš pagroju viską paskui tu, žiūrėk. Kai baigi viršui, baig su penktu ir nuimk kairę ranką. Žiūrėk dar sykį. Bandyk. O paskutinis yra ant C ar kokia ten yra? Dabar viskas yra nuo kairės rankos iki paskutinės dešinės rankos yra sekvencija tų pačių natų. C sharp, F sharp, G sharp, A, C sharp, F sharp, G sharp, A, C sharp, F sharp, G sharp, A, C sharp, F sharp, G sharp, A. Tai yra keturis kartus ta pati natų sekvencija pakartota. Kai garsiai skamba taip. Tai vad gaunasi, bet pirštai skiriasi. Problema yra pirštuotėje ir toj pauzai, kada eina tas spausti, kada akordą nuimti, tik tą yra problema. Bet šiaip yra sekvencija melodinė. Nu, pabandyk Tai sudėliot. keturiasdešimtą jau įėjai, ne? Jo, paskutinė nata buvo jau kitam takte, bet Taip. ta ei. Su penktu pirštu, ne? Jo, nes jinai yra paskutinė, toliau, toliau nelipam, dėl to yra su penktu pirštu. Nu gerai, man šita vieta viena iš gražesnių, tik jinai labai greitai grojasi ten toks. Tadadadadada. Išgrosi greitai, bus labai gerai. Dabar reikia išvaikščioti pirštus ir tą pauzę. Man svarbiausia, kad tu laikytum natą, pusinę su tašku, nepamirštum ir kad tą pauzę išlaikytum ir kad nuimtum viską kartu. Jei vieną kartą pabandytum, taip paskui galim toliau judėti. Bet va šitą taktą reikia labai tiksliai susitarti. Okay. Ir čia kažkur jau turiu paleisti. Penktas. Ir O penktas paleidi ant ko eina? kairę. Penktas ant ko ant A? Taip, penktas ant tai ir paleidi kais pa tai. Okay, supratau. Tai čia ant A užsibaigia. Taip. Ir Dar tai kartą. bus jau iš tikrųjų pirma nata kito takto. Taip, dar kartelį. Jo. Penktas. Oi. Pasižymėjai, kad ten penktas. Pasižymėjau. Gerai. Tai va šitą taktą lėtai 2-3 kartus per dieną pagrok. Kitą sykį aš tau įvesiu šitą taktą į kitą puslapį. Gerai? Aha. Mes neturim mokytis, vat, kol sprendžiam tą ritmą,
kur pradėjom šiandien, mes galim tuo pačiu groti kitus dalykus, kur toliau eina ir nagrinėtis. Paskui viskas susivės į vieną. Mes neturim iš eilės viską mokytis. Gerai? Tai labai gerai, šita vieta labai faina, labai graži. Taip. Kodėl ne? Kiam penktas taktas? Aš radau dar vieną ritmą, kuris tau biškė galvos skausmą duos. Kiam penktas? Kiam penktas? Čia iš trečio puslapio bus. Gerai. Taip, čia kiam penktas, šeštas, septintas, aštuntas taktas. Jie turi savotišką ritmą, šito ritmo aš niekur kitur nematau, tik tai šituose keturiuose taktuose. Bet tas ritmas yra lygiai toks pat keturiuose taktuose. Kai šitą ritmą išsiaiškinam, teoriškai pas tave nebus ne vieno ritmo, kurio tu negalėtum teoriškai suprasti. Tai va čia yra paskutinis ritmas, pavyzdys yra kem penktas taktas ir jis yra naudojamas tik keturiuose taktuose, vat sekančiuose trijuose. Matau, čia tas. Aš noriu tau jį šiandien bent jau paaiškinti ir teorijai pas tai ritmiškai bus viskas beveik praktiškai išaiškinta. Nes čia dar vienas galvos skausmas. Jis nėra, jis yra mažesnis galvos skausmas nei kuris ten taktas dvim kelintas mes kankinomis, dvim devintas ir taip toliau. Jis yra, bet jį reikia išsiaiškinti. Tai vat. Dabar taip bus. Kairė gros D, A, E ir paskui gros F sharp. Ir aš to parodžiau blogoje vietoje. Turi būti viskas link vidurinės oktavos. D, A, E, F sharp. Aš noriu dabar, kad tiesiog tu suvaikščiotum man pirštus. Dar žiūrėk, ant D penktas. Ko, aš užsirašysiu. Kokia tenai yra? Kem šeštas, kem penktas taktas, ne? Jo, čia yra kem penktas taktas. Mes studijuosim ritmą, bet kadangi per natas, aš tau natas turiu išsakyti. Kitose taktose natos ten kils po vieną natą iš tikrųjų. Gerai, D. Jo, paskui, tai D bus penktas, rašyk iš karto pirštus. D su penktu, A antras, paskui E pirmas, F sharp antras. Gerai, užsirašiau. Palauk sekundėlę, yra du variantai, tuoj sekundėlę. Taip, jei galiu naudoti. Ir tada... Dieve, tau čia bus. Gerai, nesvarbu. Atrodė, kad lengvas taktas, jis nėra ten šuoliai. Gerai, taip. Užsirašiai D, paskui A su antru, I su pirmu ir ta pusinė F sharp. Ta baltoji su antru, gerai. Ar gali man tiesiog su tais pirštais pasiekti visas tas natas? Viena po kitos. Gerai. Nėra sunku, nes per love story dar ilgesni būdavo. Jo, bus sunkiau, patikėk, čia biškė yra aritmijos. Dabar dešiniai ir antroji. Tau reikia. Gerai, dešiniai rankui užrašyk pirštus iš karto, bet perspėjau, gali būti, kad kažkada galim pakeisti, nes čia yra du variantai.
Taip, kas buvo prieš tai? Prieš tai buvo oktava ai. 4, 1, 2, 4, pirma grupė. 4, Gerai. 2, 4. Paskui. Aš dabar galvoju pirštuoti, kai bus grojama greitai. Lėtai gali būti visiškai kitokia pirštuoti. Dėl to aš bandau nuspėti, kaip tau bus lengviau. Ar šokti? Gerai, pažiūrėk dabar ant mano klaviatūros, negalvodamas. Aš to parodysiu, kame čia problema yra. Nebandyk suprasti, tiesiog padalyvauk. Va. Vienas variantas. Problema yra šita nata. Aš nematau jau tenai, kas dešiniai pusėje nukirstas ekranas. O, gerai. Matai? Aha. O čia matai? Taip. Tai va, Šuolis. diapazonas yra ant tiek platus ir be šuolio arba be lankstymo čia niekaip nieko neišeis. O tempas bus greitas ir šitos šešioliktinės natos yra labai greitos. Tai va, aš manau, kad greičiausiai bus taip. Tu grosi taip. Nors galima groti. Vat, ir aš dabar turiu tau patarti teisingai, galvodamas į ateitį. Jei aš padarau tokį lenkimą čia. Tada seki su penktu C sharp. Aš tada galiu pagroti viską visiškai be tarpų. Viską galiu. Pabandom, pasakyk man, kaip tu darai tą lenkimą su antru Gerai. pirštu, nuo kurio iki kurio aš pasitikrinsiu. Gerai, padarysim taip. Rask A, D, F sharp. A, D, F sharp. Radai? Gerai. Ir pagrok jas 4, 1, 2, 4, taip kaip aš to pasakiau. 4, 1, palauk, kaip? Pradėk nuo F sharp. F sharp, A, D, F sharp. Gerai? Gerai, teisingai. Dabar pagrosi po antros F sharp dar grosi vienas iki A, D. Žiūrėk kaip. Jo. Pabandyk. Ką su penktu daryti? Su penktu dar nieko, dar nepriėjom. Žiūrėk, Bet su ketvirtu F sharp. viskas, jo, pirštai tie patys. Gerai, dar leisk man dar pagrot. Taip. Dabar matai, kur natose tai yra, ką pagroji. Taip, viršuj dešinė ranka. 4, 1, 2, 4, 1, 2. Jo, matau. Toliau, aš tau pirmą parodysiu, toliau mes sustojom ant 2, reikės su penktu pasiekti C sharp. Pažiūrėk kaip. Ir čia bus iš tikrųjų šuolis. Nu, da sėkiu. Taip. Iš tikrųjų, kai greitai grosi, tu nesiektum. Tu tiesiog šoktum. Va, būtų principas toks. Ir su šitu pirštu labai sunku yra, nu, kad nenuslystų, nežinau, ką daryti. Oi, su slydimu, kai išmoksi
Slydimo problemos paskui dings. Čia tik tai dabar. Ir nuo nuovargio. Okay. Taip, matai viską, nes aš. Gerai. Dabar. Tai va dabar žiūrėk. Dar plus viena data. Ir bus Grįžti maždaug į. toks sharp grįžti su pirmuoju D. Gerai. Nu, bandyk. Okay. F. Ne, Okay. F, tai. Grįžk ne su antru pirštu į D grįžk, o su pirmu. Ai, su pirmu, gerai, Taip. supratau. O toliau penktas, ketvirtas, ketvirtas. Visą laiką D apačioj. Apačioj visą laiką D. Teisingai. Dabar pažiūrėk visą taktą. Reikia tik suprastum pirmą. Žiūrėk visą taktą. Oi. Dar sykį šau, nes padariau klaidą. Dar sykį rodau. Supratai ar dar parodai? Taip, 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 taip. Tu pabandyk. Gerai. B, B, A, A, penktas pirštas. 5-1, 5-1. 5-1, 5-1. Penki, penktas pirštas abudu. Taip, visos. Jo, visur penktas. Viršuj visą laiką penktas, o apačioj pirmas andy. 5-1, 5-5-5. Pasirašiau. Gerai. Paskutinį sykį pažiūrėk, paskui parodysi. Gerai, dabar su pieštuku aš noriu, kad nupaišytum tris linijas vertikalias. Sujung, beveik kaip su liniuote, pasistenk pirmą natą dešinės rankos su pirmą natą kairės rankos. Tiesiog linija tokia kaip su liniuote. Tarptų dviejų natų. Gerai. Nes tos dvi natos eis kartu. Paskui praleisk, ei, praleisk D. Kitą liniją nupaišyk nuo kairės A iki dešinės F sharp. Čia kur pirmas tas lankelis prasideda. Taip, nuo tos A tiesią liniją, kad tą A matytum, kad tai yra tiesiai Padariau. su F sharp. Gerai, kitą liniją nupaišyk kairiai ant sekančios natos I, ne po lankelio. Lankelis ten turėsi laikyti tą natą. Ten yra viena nata, ne dvi. Ta E yra viena nata, techniškai. Teoriškai dvi, techniškai viena. Kitas lankelis viršuje aukščiausia nata C sharp, ten kur dešiniai C sharp, ta aukščiausia po šuolio nata, Taip, jie. su ta I. Irgi tiesi linija. Gerai. Ir paskui praleisk vieną šešioliktinę D ir tą pusinę F sharp kairiai su pirma B. Irgi perbraižiu. Su kita, taip, irgi pagaliuką uždėk. Gerai. Dabar žiūrėk, aš grosiu, o tu žiūrėk į natas ir bandyk girdėti. Kad dvi natas groju ten, kur sujungiai. Aš lėtai grosiu, bet ne į klaviatūrą žiūrėk. Į natas žiūrėk, kad Gerai. girdėtum, kad aš sujungiau ten, kur tu pagaliukus sudėjai. Gerai, žiūriu. Gerai, pasiruošęs? Taip.
Ar sugebėjai stebėti? Taip. O dabar turėsi man tai padaryti. Deja. Po vieną pirštelį. Čia iš tikrųjų ritmas čia nėra sunkus. Nėra toks kaip prieš tai, bet pakankamai. Ir laikyk, teisingai, teisingai. Dar kartelį. Gerai. Gerai, tvarkoj. Tai vat visų tų kitų trijų taktų naudai aš patarčiau tau kitus taktus nesimokyk. Nes ritmas yra toks pat. Įkalk šią savaitę tą kem penktą taktą. Va taip Aha. daryk tai, ką dabar padarei. Nu, integruok kokius 4 kartus. Vat pagrok tą taktą su sustojimais, kaip ten bebūtų. Kad tiesiog jau kitą savaitę galėtum tos pagaliukus jau nežiūrėdamas žinotum kur. Kad jau įprotis būtų. O tada mes suvarysim greitį iki to greičio, kaip reikia, ir išmoksim ten šokti. Vat. Bet dabar reikia, kad pas tavęs ritmas sueitų. Vat. Dėl to lėtai, nu, kokius 4 kartus, tai užimtų O kaip minutę. čia skaičiuosi? Čia jau nebesiskaičiuoja tas viens ir du ir... Skaičiuosi, dabar tiesiog visą savaitę tiesiog įpratink smegenis, kad sueitų tos natos. Paskui, kai suskaičiuosim ir ritmiškai sudėsim, tada kitus 3 taktus pridėsim. Dabar Gerai. gal neskaičiuok, skaičiuok praeitą taktą, kur dirbom, ten skaičiuok. O čia tiesiog pagaliukus sudėk, kad galėtum nežiūrėdamas net į natas, į klaviatūrą tiesiog pagroti, ne? Tik tą taktą. Čia ateičiai. Gerai. Jo, čia tiesiog kaip pratimas. Žiūrėkite kaip į pratimą. O paskui kitą kartą mes visus 4 taktus išsinagrinėsim. Vat. Ir čia bus ritmiškai, čia bus viskas išsiaiškinta. Visi ritmai yra išaiškinti. Jie paskui pasikartoja tiesiog su skirtingom natom. Bet tas skaičiavimas dabar visa kita yra išskaičiuota. Daugiau nieko čia nėra. Daugiau reikės tik tai mums nustatyti. Ką tu kiekvieną sykį dirbsi savaitę. Kas 2 savaites reikia nustatyti, pavyzdžiui, kokius 8 taktus. Aš dirbu tokiu principu, kad aš kas 2 savaites savo pasidarau naują rutiną. Nes žinau, kad groju kasdien ir dažniausiai po 2 savaičių tik tai man pradeda iš smegenų išplaukti iš tikrųjų tai, ką aš mokinuosi. Pasidaro po 2 savaičių prasideda šiek tiek automatikos. Gali atrodyti, kad anksčiau, bet iš tikrųjų po 2 savaičių kažkur pradeda viskas išdygti. Va. Aha. Tai va tavo rutiną reikės peržvelgti visą tavo rutiną kitą pamoką, iš tikrųjų. Va, kaip galbūt kažką tai sutrumpinti repetuoti, o kažką tai pailginti. Va. Mes turėsim peržiūrėti O kitas. yra, Marceli, kažkokios vis tiek tu 20 metų ar kiek tenai groji, ta prasme, gal yra tokie dalykai, ką tu darai daug kartų, bet jie, nu, neverta investuoti tiek kartų. Jeigu gaunasi, pavyzdžiui, kažkas, tai gal nereikia kartoti, gal aš ten pavyzdžiui tą Henoną pirmą, bet neliktai, aš vis tiek darau tų klaidų dar, nu. Ne, pirmą Henoną reikia kartot, kol visą seriją, kol bent jau visą knygą neatgrojai. Pirma knyga yra 20 pratimų. Aš dabar groju 3 knygas, kas yra 60 pratimų ir man 3 valandas užtrunka. Ir aš. O gamos visos skirtingos, jas irgi reikia kalti visas, ane? Taip, yra 20, yra iš tikrųjų 12 major, 12 minor. Ir tai yra absoliutus minimumas. Be visokių ten bliuzo, ten džiazinių gamų, kur ten iš viso prasideda ten tikimybių teorija muzikoj, kvantinė, supranti, yra minimumas iš tikrųjų, kad iki metų pabaigos aš
labai norėčiau, kad tu galėtum pagroti bent jau gamas, kur prasideda nuo, pavyzdžiui, visų baltų klavišų. Supranti, šiuo metu nuo baltų groji C major ir D major. Būtų gerai, kad tu dar mokėtum bent jau iki vasaros D major, E major, F major, A major ir B major. Va. Ir kažkiek minorinių tų gamų. Nu, čia reikėtų paspausti iš Bet tikrųjų. ar yra kažkokia technika, va, nu, ta prasme, aš dabar tokį klausimą pastebėjau, kad kai vieną kartą aš dabar, pavyzdžiui, padarau, ko aš nemoku, tai man po kokių kelių savaičių ir aš sugrįžčiau prie to, būtų žymiai lengviau, nes jau smegenyse yra nusėdę. Net išvaikščiojimas pirštų. Taip. Tai gal yra kažkokia technika, kad tiesiog praseiti, kad žinot, kaip atrodo, o paskui ar ne? O tau būtų tada labai, tau tada reikėtų 4 kartus praktikuotis. Aš turiu tau pridėti vieną gamą, maksimum vieną gamą per savaitę ir tai tau pridės laiko. Jau dabar tu matai, kiek tau reikia groti. Aš groju visas 24 gamas, žinok, pragroju per 5 minutes. Nes aš groju dideliais greičiais. Supranti? Bet aš iki tų greičių atėjau palaipsniui. Ir aš per pirmus metus grojimo pianinu, kaip vaikas, tik tai mokėjau gal 6 gamas. Supranti? Bet po kiek metų aš groju jas visas ir aš jas groju be sustojimo kaip vieną gamą. Aš, pavyzdžiui, baigiu vieną gamą, vat, pavyzdžiui, C major baigiu. Ir aš einu gamą po gamos, aš jas visas per 5 minutes galiu pragroti. Visas 2-4. Ir aš tai darau kasdieną, iki šiol, po 20 metų. Nes tos gamos yra visuose kūriniuose ir iš lapo, kai skaitai visur. Tai yra pagrindinis dalykas. 2-4 gamos. Tu per metus, kad išmoktum, turėtum tik tai gamas ir kalti. Neįmanoma. Kad aš va to ir noriu, žiūrėk, kad tu man pasakytum, nes yra galimybė ten mokytis 20 metų ir yra galbūt galimybė tą patį išmokti ten per 15 metų, ne? Tai aš ir noriu iš tavęs, kad tu man pasakytum, žiūrėk, tada tu grok dabar šitus, gal tų kūrinių, man ne tiek svarbu tie kūriniai, aš iš tikrųjų labiau noriu, kad tarkim per 5 metus aš jau galėčiau ten, nu, tikrai nu, gerai grot. Ir Per jeigu aš... metus tu gali labai daug išmokti. Tau labai bus sunku pastebėti, kai tu kažką tai naujo išmoksti, tau labai sunku tai aprišėti, nes tu tai jau turi. Aš labai, labai savim nepatenkintas, nors aš jau dabar praktikuoju, gal pradėjęs 20 kūrinių skirtingų ir jau seniai visas gamas groju su visais ten navarotais, kurių ten net paaiškinti nepradėčiau. Ir dar esu nepatenkintas savimi. Tai yra nuolatinė problema ir tu turėsi tą problemą. Jei tu dabar, tau viską susakysiu, žiūrėk, kad tau bent jau pradėti paaiškinti. Va, tai yra Henono knyga, ar ne? Taip. Jo, pažiūrėk, kiek čia puslapių. Jo, čia yra šitoj knygoje 120 puslapių. 120 puslapis atrodo taip. Aš, kai jį pagroju, man rankos vos nenukrenta. Tai yra 60 pratimas. Ir man tai labai daug kainuoja pastangų. Ir daug laiko. Supranti, ir tu norėsi, pas tave ta dilema bus, aš pats vienas tau neišspręsiu. Aš tau truputį duodu gamų, truputį piešiu ir bandau balansuoti kiekvieną sykį. Šiuo metu mes sight readingą turėtume pastumti ir gamas iš tikrųjų reikėtų daugiau. Tai Bet žiūrėk, aš noriu, kad pagal tave darytumėm, ne taip, kad va, aš tada, kai atėjau pradžioj, sakiau, va, noriu Coffin Dance, noriu Dr. Dre, bet aš dabar suprantu, kad nu, ne tame yra esmė. Esmė yra nu, pagrindus mokėti, o paskui susigros. Ir aš dabar nematau nu, didelės prasmės menuetą groti, nes aš nebesuprantu, ką reikia tobulinti. Nu, nebežinau, žinai. Ir aš 10 minučių kiekvieną dieną šitą groju, tai gal man geriau tada tą 10 minučių skirt naujai gamai. mes galim su tavim atsisėsti vieną sesiją ir pabendrauti. Tiesiog vieną pamoką skirti išsiaiškinimui šitų dalykų ir
Tu gali savo nusibrėžti planą ir aš tau galiu pasakyti prognozę. Vat, aišku, yra rizika, kad tu 100% nepadarysi. Mes galim, pavyzdžiui, pasakyti, ką mes norim iki gegužės. Ką mes norim iki kitų Christmas. Supranti? Aš tau galiu pasakyti realiai, žinodamas tavo pajėgumą, ką tu gali, mes galim pabandyti užsibrėžti planą. Dažniausiai šitas planas nesuveikia, bet kai jis yra, labai aišku, ką galima norėti bent jau. Supranti, nes tu esi įsipainęs, o ir aš žinau, ką tu gali, jo, bet reikėtų tiesiog mudviem tiesiog atsisėsti ir tu gali savo pasidaryti netgi planą. Aš Aš esu. tą ir noriu, nes man nėra sunku to plano laikytis. Aš tiesiog noriu žinot, kad aš tą, ką dabar darau, jis yra nu, didžiausia investicinė, kaip sakyt, grąža ateityje man duos. By default, viską, ką aš kiekvieną pamoką tau sakau, aš tai reguliuoju praktiškai by default, automatiškai. Pagal tai, kaip aš visus kitus mokinau ir kaip tas mokinimas man gerėjo ir gerėjo rezultatai. Ir su naujais, aš visą tai balansuoju jau automatiškai iš karto. Aš nemokinu tave vieno dalyko. Ir aš kartais fokusuoju ant vieno ar kito ant trečio. Ir man iš tikrųjų atrodo, kad bent jau vieną iš tų arba dre arba šitą kofindansą tu turi iškalti iki tikėčiausi vasaros taip, kad pats suprastum, kad tai buvo verta, supranti. Aš vat nenoriu atsisakyti pats, va tų dviejų kūrinių visiškai palaidot juos nenoriu. Taip, man yra būtų paprasčiau turbūt tiesiog viską dirbti, kaip aš anksčiau su kitais ten, pavyzdžiui, dirbau, bet aš manau, kad man tai yra asmeniškai įdomu, kad tu bent jau vieną iš tų kūrinių išsinagrinėtum. Jie yra labai sudėtingi ir tuo pačiu metu grotum kitus dalykus. Tai tu Supranti? sakai, kad aš vis tiek turiu tą minuetą groti vis Ne, tiek. paminuotą tu grosi, ar tu jį niekada nepamirši? Tu ne tam mokinaisi 3 mėnesius minuetą, kad jį pamiršti. Tu jį grosi iki gyvenimo, iki gyvos galvos, tau minuetas. Tu jį negali pamiršti. Supranti? Tu turi po mėnesio tiesiog kas nors paprašo pagrok minuetą, tu ten su pora klaidelių jį visiškai drąsiai gali pagroti iki tokio lygio, kad jį paskui pradedi surasti pats. Kažkokias smulkmenas, kur aš net tau nepasakyčiau. Tu minuetą jau išmokai iki lygio, kurį galima pavadinti būtų gerai. Taip, iki gerai aš išmokau, bet aš nebesuprantu, ką man reikia toliau ir aš dėl O to tau galvoju, ar man. toliau tau reikia klausytis savo paties grojimo. Ir iš tikrųjų man reikėtų pareguliuoti, toliau aš laukiu, kai galima bus atvažiuoti ir tau šitą minuetę parodyti tokių dalykų, kur per Zoom būtų reikėtų įprasti rodyti, supranti ir girdėti. Ten yra dabar niuansai tokie lygo, kur man reikia taip girdėti su ausim šalia ir taip parodyti, kad tu matytum kiekvieną ten oro molekulę tarp tų klavišų. Tu turi tiesiog minueto nepamiršti iki to laiko, kol aš galėsiu tau arba per Zoomą išeis, arba tiesiog gyvai atvažiuosiu ir parodysiu, kame grožis yra. Tai aš mano klausimas buvo toksai, jeigu aš jau nebematau, ar ne, kaip patobulinti tą grojimą, tai ar man reikia jį groti 10 minučių kiekvieną dieną? Aš galiu Ne, jį. ne, dėl to mes turim peržiūrėti tavo rutiną. Gerai, tai kitam kartui, ne? Kitam kartui mes peržiūrėsim rutiną. Peržiūrėsim tavo rutiną. Jei mus atlaisvins po 31, aš atvažiuosiu ir viskas bus paprasčiau. Jei ne, mes turėsim tiesiog skirti vieną pamoką ir taip pasiplanuoti. Supranti, kad tau būtų ir man, aišku, mes turim pasidėti ir pagalvoti. Aš to galiu pasakyti, supranti, ką aš manau. Ir mes galim subražyti planą. Ar bent jau grubų planą, kurį paskui smulkinti. Jo, tu turi. Aš bent jau vieną kartą pagroju per dieną viską, ką aš groju šiuo metu. Va tai yra būtina. Jei tu dabar groji daugiau tą kofindansą, minuetas bent jau vieną kartą turi būti lietai pragrotas. Kai jį lietai pragroji, jis labai buvo purvinas, daug klaidų, sulėtink ir pragrok sąžiningai, teisingai bent jau natas ir pirštus, be jokių tolerancijų klaidų. Viskas, ką reikia, kad tu laikytum tą minuetą paruoštą.
Vieną pamoką mes galim paimti minuetą ir taip jį išnagrinėti netgi per zoomą. Jei bus noras labai geras, tu turi laikyti visus kūrinius, kuriuos mes grojom tokiam stovi, kokiam mes palikom, bent jau grodamas kartą per dieną. Gerai, okei. Okay. Žinok šitą paprastą dalyką. Viską, ką groji po kartą per dieną, tu privalai pagroti bet kokiu atveju. O paskui tu toleruoji. Nuo minuetų paimi, minuetui duodi vieną minutę, du kartus pagroji patenkintas, antras iki pagrok, stenkis pagroti gražiau nei pirmą sykį. Patikėk, vien tik tai galvodamas taip, tu pagrosi geriau. Supratau. Vien galvodamas. O paskui dirb ten, kur reikia darbo. Mes dabar norėsim išmokti daugiau teksto, kad kai atlaisvins kelius, kad mes galėtume muzikuoti daugiau, išmokti vietoj. Dabar reikės daugiau naujų dalykų tiesiog mokytis vien dėl to, kad reikia išnaudoti tą laiką ir aš tau galiu pirštų susakyti, na, tas ten viską ritmą išploti, išsakyti viską. O paskui grožio daugiau. Jei neatleis kelių neatlaisvins, mes turėsim išmokti netgi grožį daryti per Zoomą, dėja. Nu, čia nieko nepadarysi. Labai skaudu, bet viską galima iš esmės. Netgi žongliruoti galima išmokti. Va. Tai va, po vieną kartą viską, ką groji, turi kasdieną pagroti. Jei įmanoma, kasdieną bent jau kartą viską, ką groji. O paskui fokusuojasi ant kažko tai ir dirbi. Va, to aš ir noriu iš tavęs, žinai, tokios aiškios instrukcijos, kad žodžiu, kūrinius, kuriuos jau tarkim išmokai ir, nu, natas, žinai, ir kad pragroji po vieną, du kartus per dieną. O ten tiek ir tiek laiko skiriam gamom, tiek ir tiek Henonui, tiek ir tiek šitam. Nu, aš suinteresuotas esu, kad mes, nu, aš tai vis tiek, nu, sakau, užsibrėžiau tikslą keliem metam ir nu, gerai. Ar galėtum vieną dalyką, vat, pas save ten, arba tavo tabletė ar kompiuteriai, gali ten atsidaryti kokį Wordą, nesvarbu ką, padaryti trys kolonėlės, three columns ir rows. Pavyzdžiui, ten kokie gal, nežinau, 15 eilučių ir tris stulpelius. Ir mes kitą kartą sunumeruosim viską, ką tu groji. Ta bus labai aišku. Gali ir pats tą padaryti. Pirmas pratimas, Henon number one. Antras pratimas, Henon number two. Trečias, C major scale. Ketvirtas, G major scale. Penktas, F major scale. Šeštas, Coffin dance. Septintas, tralelia. Aštuntas, tralelia. Visus vienetus, kiekvieną pratimą arba gamą arba kūrinį kaip vienetą. Antras kolum tai bus, kada apytiksliai data, kai mes norėtume abu tą kūrinį arba tą pratimą visiškai pabaigti, ta prasme tekstą. Taip. Tai būtų, pavyzdžiui, taip kaip Austėjos sasiliukų lenktynės, jį visas natas ir visus pirštus groja teisingai. Tai jinai groja visą tekstą teisingai. Su muzika dar reikia dirbti. Galutinis variantas tai yra muzika. Tai būtų kita data, trečias stulpelis. Šito būtų prie to kūrinio, kada mes norėtume abu. Būtume patenkinti, kad tas kūrinys ar ta gama būtų techniškai puikiai atlikta ir kas tas yra maždaug susitarti. Nes gamos ir henonas viskas ten iš tikrųjų yra tempas. Yra maksimalus tempas. Tai vat tu pasidaryk tą lentelę, ten, vat ir sunumeruok viską. Man tai užtruko labai daug laiko pačiam savo padaryti, patikėk labai daug laiko. Ir labai nuobodus darbas. O datas mes su tavim kitą sykį galim susitarti. Ir nėra problema, kad mes tų datų nepasieksim. Svarbu, kad jos yra. Ir jos yra subalansuotos tam kartui. Laikas yra subalansuotas, vat, kada mes norim, pavyzdžiui, kiek mes norim, kad visi tie tavo vienetai būtų iki gegužės, kokiam stovi, visi kūriniai ir visi pratimai. Va tokį dalyką galima padaryti. Ir tau bus truputį aiškiau. Ir tai nebūtinai bus taip. Gali būti, kad tu padarysi tai tik tai 80%, o gal 60%, o gal padarysi greičiau. Bet kai tai bus nubriežta, tai bus nubriežta. Gerai, gerai. Viską susirašyk, o datas mes kartu, aš to galiu pasakyti,
kiek realiai žinodamas tavo sugebėjimus, kiek kokiam tempiui ir kokiai kokybei tu gali tą padaryti. O paskui galim susitarti, kad su viską kaip koncertą atgrosi YouTube įkelsi. Viskas, YouTube koncertas, gegužės ten 27. Nesvarbu. Svarbu, kad data yra. Ir tiek. Ir taip gali padaryti. Mane taip kankindavo konservatorijoje ir visur kankindavo. Buvo tos datos ir niekaip, ir tekdavo naktim groti. Tau nereikia naktim groti. Tu gali pavėluoti į tą datą savaitėje arba gali pagroti 80%. Tau diplomą vis vien aš neišrašysiu. Nors iš tikrųjų aš dabar sužinojau, yra galimybės iš tikrųjų laikytis egzaminus internacionalius pianinui kaip įrašą, bent jau COVID metu. Man reikės pagalvoti, galbūt kažkur tai galima bent jau austėjai kažką tai tokio sugalvoti. Aš dabar mokinuosi, studijuoju, ką jie nori ir kokiu būdu tai turi būti atsiųsta, kokiu formatu esu skaitęs. Vat. Gali būti netgi, kad austėjai link vasaros kokį nors tokį dalyką padaryti, vat, kad jinai turėtų tikrai gerą tikslą. Vat. Bet tam O reikia. koks tas pirmas lygis yra, kokius kūrinius turi pagroti? Pirmas lygis, pavyzdžiui, šitas minėtas, kur tu groji. Yra pirmo lygio, vienas iš pirmo lygio kūrinių. Tai va, jinai artėja link pirmo lygio. O kokie dar tie kūriniai, jie, nu, ta prasme, vieno puslapio trukmės pirmam lygiui ar Jie kokie? yra panašiai vat menueto formato, ta prasme, jie yra dažniausiai vieno puslapio trukmės, jie visą laiką yra bent jau vieno puslapio trukmės, retkarčiais dviejų. Aš tau galiu, palauk sekundėlę, aš tau parodysiu. Aš čia Nieko, pat. kad mes taip užtrukom ilgai. Nieko tokio, nieko tokio. Man tik tai liko 3 valandas Henoną atgroti šiandien. Šiandien labai bloga diena. Palauk, tuoj sekundę. Vat aš tau parodysiu, tuoj pašėlinsiu, tu suprasi. Aš tau galiu papasakot, nors man ten reikia sužinoti, aš tau galiu pasakyti, kokie egzaminai buvo prieš tai. Taip, kur tas mano hard drive'as? Taip, čia. Taip. Ir čia, ne, music, piano. Šeringą įjungiau. Aha, va, pavyzdžiui, tavo minuetas, va, atidarau knygą iš 2011-2012 metų piano silabus. Tu aš tau pašėrinsiu ir nušviesiu trumpai, kas čia iš viso yra. Ir paskui maždaug papasakosiu, kaip aš suprantu, dabar jie tai daro. Anksčiau jie tai darė gyvai, dabar ten košė vyksta. Bet galima pasinaudoti tą galimybę, kad yra COVID-as ir dar sertifikato kokie, bent jau austėjai gauti. Būtų labai faina. Taip. Matau, listai. Nu gerai, tai aš jau iš Tai va. pirmo turiu. Tai va, tai yra grade one. Ten yra įvairių examination boards. Aš esu naudojęs 3. Yra London College of Music, paskui yra Trinity Laban Conservatory ir yra ABRSM. Va, čia šitas yra ABRSM. ABRSM jis yra Royal College of Music plus kažkoks ten Scottish College of Music ir Northern Ireland. Nu ten žodžiu jis toks UK. Ir internacionalus labai daug Kinijai daro šitą. Ir Rusijoje, Kinijoje, Latvijoje dar, Lietuvoje dar gyvų egzaminų nedaro. Dar neatėjo. Nes O per langą. šitas klausyko, čia yra trys skirtingi kūriniai, tai čia pasirenki, kurį mokaisi, ar? Yra 3 sąrašai. List A, list B, list C. Iš kiekvieno turi vieną pasirinkti. Ai, iš kiekvieno po vieną, okei. Okay. Va, tai va tavo menuetas. Iš tikrųjų. Yra pirmo lygio egzamino prieš 8 metus. Ir Supratau. yra, va tai antras kūrinys, irgi pirmas puslapis. Ir visi kūriniai yra panašaus dydžio ir panašios kokybės. Gavota, va tai yra tarantela. Kad žinotum, va tarantela pavyzdžiui. Tokio pavyzdžiui būtų kūrinys. Va, tai šitas, pavyzdžiui, lėtesnis yra. Tai
link pabaigos kūriniai dažniausiai būna su džiazo charakteriu arba greitai. Šitas pavyzdžiui. Arba pačioj pabaigoje, pavyzdžiui, yra bliuzas labai fainas, Vampire Blues. Jisai skamba taip. Jo, tai va tokie kūrinėliai yra pirmo lygio. Va, tai va tu esi grojęs tik tai va, tas minėtas labai gražus yra, dėl to aš tau jį pasirinkau ir jis gan paprastas mokytis ir labai daug grožio iš jo galima išspausti galų gale. Va. Tai va, tai va. Jis yra gan greitas, ant 120 aš bandžiau nusistatęs groti, tai labai, nu, labai greitas. Jo, bet kai išmoksti paskui, tai nėra taip greitai. Iš tikrųjų. Nu, gerai, Marceli, tai aš kažkaip jo ir norėčiau matyti. Netmetu galimybės, kad galbūt ir fainai būtų mokytis pagal egzaminus ir praeiti, ir tada toksai, nu, bet čia jau kitoks tas ėjimas. Jo, tą aš iš viso užmerktom akim darydavau, nes tiek mokinių esu praleidęs per tuos egzaminus, per visus trys tuos koledžius, kad jau paskui žinodavau viską, iki paskutinės natos. Nu, o kaip tie egzaminai vyksta, tiesiog tu groji ir... Šitas egzaminas šiuo metu, jei tu nori gauti grade, kuris yra skaitosi kaip kvalifikacija, kuris būtų, pavyzdžiui, kai baigi muzikos mokyklą, tau, pavyzdžiui, duoda pažymą, kad tu baigiai. Tai, kad, tipo, kažką akademiškai reiškia tavo portfolio iš tikrųjų. Va, tai šitie egzaminai, jie oficialiai yra pripažįstami praktiškai visur pasaulyje. Lietuvoje ten, Lietuva daugiau kaip ir ten su Rusija daugiau bendradarbiauja dar. Toks biški tarybinis dar liko, toks nuosados tokios. Bet iš tikrųjų Rusija dabar irgi turi ir tuos egzaminus. Jie yra internacionaliniai iš tikrųjų ir jie pripažįstami ten visose mokyklose, ta prasme, visose, bent jau valstybėse, kur anglų kalba kalba. Kai pasakai, aš I am ABRSM grade 5, visi žino, ką tu gali padaryti ant pianino. Ir tai kažką tai reiškia. Ir tai ir tam eina kreditai netgi, kas stoja į universitetus anglakalbiškose šalyse, tie kreditai nuo tų greidų iš tikrųjų prisideda prie portfolio, kaip kokie projektai ten ar žodžiu, tokie dalykai. Va, dėl to man buvo labai geras biznis Londone, nes kiniečiai labai tos pasėjo klasė, Londone paskutinė klasė buvo beveik visi kiniečiai, nes jie labai žiauriai tą daro, Hongkonge ir Singapūrė daro, nes ten yra atstovybės šitų examination boards. Va, Lietuvoje dar kol kas nėra, jie dabar į Latviją mačiau atėjo. Va, į Rusiją. Tai Latvijoje ir Rusijoje tu, pavyzdžiui, jau gali gyvus tuos egzaminus gyvai laikytis. Nereikia skristi į Londoną ten ar kur nors. Va, tai dabar į Latviją galima skristi. Bet šiuo metu dėl COVID-o jie akceptina video įrašus. Ten jie ten aiškina, kokie jie turi būti ir kaip pildyti dokumentus ir visa kita. Va, tai gali būti, jei pasiseks ir COVID-as lygs dar metams, tai mes galime Austėjai, pavyzdžiui, pirmą lygį paruošti, va čia tai būtų jie egzaminas. Jis turėtų švariai ir gražiai rašyti trys kūrinius, supranti, tai būtų įdomu, galbūt jie ir būtų įdomu tai padaryti. Taip, va. Taip. Čia priklausė, jinai tokia sportuojanti, kaip ir, nu, mentaliai yra tokie biškė. Taip, jai patinka ir jie užsikabino už tos melodijos, jis sako, tėti, pagrok, žinai, kaip čia tas... Sunny Side Up ir mes iš karto po tos paskutinės pamokos sėdėjom kartu ir grojom ir jinai vieną kartą nu, išgirsta kelis kartus pagroja ir po to jinai jau pusę kūrinio tą pačią dieną norėjo iš to. Jo, tai vat jos rutiną reikėtų iš tikro irgi peržiūrėti, bent jau kol yra nuotolinis. Man reikės peržiūrėti rutiną su ją, mes kitas iki peržiūrėsim jūsų rutiną. Va, pažiūrėsim ir aptarsim, turbūt... Taip ir padarom, ir pasidarom, pasusikūrėm tada tokią aiškę lentelę ir ant tos lentelės kiekvieną dieną mes ir žymimės. Pagrojom. O tu nieko prieš tiesiog nusikopijuoti savo lentelę ir turėti tokią pataustėjį. Tiesiog
tiesiog kitokius kūrinius paskui įrašyti galima ir mes galim netgi bent jau pradžiai planelį pasidaryti. Taip. Tai kitam kartui tada pasidarom, Jo. aš susirašysiu viską, ką groju. Jo. Tiesiog ir viskas sudarysim ir nustatysim datas kartu. O tu tiesiog listą padaryk ir juos ir savo ir viskas pagal tai tuos printautus, kuriuos aš atnešiau. Vat ir viskas. Aš dar turiu jai vieną kūrinį rasti. Aš einu dabar pabandysiu įrašyti back in track, nežinau ar išeis. Pas mane problema yra. Mano šitas pianinas, jis naujas kainuoja apie 5000 eurų, jei nori nupirkti tokio lygio pianiną. Bet tai yra Mark II, antras modelis, o šiuo metu jau išleido Mark VI. Tai jis yra labai labai senas. Tai jis turi visas galimybes išskyrus vieno. Jis turi floppy diską vietoj USB. Ir man yra problema su juo įrašyti ir man nėra kaip į kompiuterį įmesti. Aš galiu su juo įrašyti bet ką, simfoniją, bet flopis, va. Eina savo, tokių daiktų Normaliai, ne? nei nemačiau. Tai va, o jis, aš su juo esu projektus daręs trumpametražiniams filmams muziką rašęs. Gali YouTube pažiūrėti, galiu linką duoti, jei nematei. Kur su šituo pianinu aš esu sukūręs visą soundtracką. Nu, ne, būtų fainai pamatyti. Va, taip kad mes kitą sykį, va, jei tu gali ten su Word'u, su kuo tu ten gali dirbti. Padarysiu. Taip, O tu kad man galėsi atsiųsti tuos peidžus, ta prasme, pavyzdį aš mako? galiu jį transkoduoti į PDF, tu pamatysi Taip. mano pragarą. Nu, koks čia pragaras, aš manau, kad gal malonumas, ar ne? Ne, tai paskui, kai išeina malonumas, kai Taip. užsibrėži, bet šiandien aš esu nusikas, šiandien bloga diena, bet, nu, yra pamoka, nieko nepadarysi. Aš šiandien neturėjau jokio noro groti visą dieną. Ir aš iš viso nieko negrojau šiandien. Pirmą sykį per paskutinės 3 savaites. Tai va dabar turėsiu Henoną bent jau kartą groti visą knygą, kas užtrunka 1,5 valandos visą knygą pragroti kol kas. Nu gerai, tai aš tavęs nebetrukdau ir taip Va, mes čia piešėm viską. pasidaryk tuos 2 failus sau ir Austėjai ir mes su viską nustatysim kažkokį framework, žinai. Va, Taip. gerai? Gerai, ačiū tau labai, Taip, Marse. davai, tada iki. Nu, labanakt.